Sveiki atvykę į 5M podcastą, kuriuo mes šnekame apie kasdienius įpročius ir asmeninį tobulėjimą siekiant savo tikslų. Šį kartą trumpai ir aiškiai pasidaliname pagrindiniais produktyvumo patarimais, kurie mums padeda dirbti greičiau ir efektyviau. Gero klausimo. Sveiki atvykę į dar vieną 5M podcast'o epizodą ir šiandien mes su Matu pašnekėsim apie 10 produktyvumo tipsų. Tai sveikas, Matai. Sveikas, Jurgė. Taip, pakalbėsim labai aiškiai, pakankamai suspaustai, kad būtų grinai aiški informacija ir jeigu turit prie savęs užrašų knygutės, tai galit pasimti ir užsirašyti, nes manau, kad patarimai labai geri. Tai gerai, tai gal tu ir nori pradėti tada nuo savo pirmojo patarimo? Gerai, galiu aš pradėti, tai tada pradedu iš karto nuo vieno iš geriausių, kurį aš naudoju, ir tai yra žinoti savo peak time. Nes kiekvienas žmogus savo dienoje, kai dirba, sakykime, jeigu tu mėgi 8 valandas, tai visas kitas valandas yra kažkoks momentas, kai yra tavo peak time. Tas laikas, per kurį tu gali viską padaryti trigubai greičiau, ten priklauso ar trigubai, ar dvigubai, ar panašiai, bet žodžiu, viską gali padaryti daug greičiau. Pas visus žmonės šis dalykas yra. Tik tais dalykas yra, kad tu turi jį atrasti. O jam atrasti yra taikomas toks metodas, kuris yra ir aviacijai naudojamas, ir kai į kosmosą skrenda žmonės ir panašiai, kad žinotų, kada jie geriausiai dirba, tai tiesiog tu su pirštu turi sutepinti, tiesiog padedi ranką, pasiemi antrą pirštą ir tiesiog nepakeldamas rankos tiesiog tepini kuo daugiau. Ir jeigu tu per 10 sekundžių turi kuo daugiau sutepinti. Tai tam yra appsas toksai, less doing peak time, per kurį vat, būtent tau ten ir diagramas parodo, kada tavo peak time ir panašiai. Ir aš taip kokią savaitę dariau ir sužinau, kad mano peak time ten yra, man atrodo, nuo 9 iki 11 valandų, maždaug kažkas tokio. Ir va tada aš geriausiai performinu. Tu bandės šitą būdą, Jurgi? Ne, aš niekada to šitą vat nedariau, dėl to man ir buvo visai įdomu. Bet, okay. Bet tai ta prasme, tu pasiėmi tą appsą, tarkim, ir tu savaitę testuojasi, ne, tipo, bet... Jo. Bet tai tipo iš esmės, žiūrėk, nu tarkim, jeigu aš dabar, pavyzdžiui, noriu tai pradėti daryti, tai ar ten tuos laikus pats appsas tipo tau pasiūlo, kad dažnai testuotis, ar tu tipo visas, nu kaip tai veikia realiai, nes yra 16 valandų, kai tu esi awake, nu tipo atsikėlęs, tai kaip tave ištestina? Tai tu tiesiog pasiemi, atsidarai tą appsą kas valandą maždaug ir darai, ir bandai tepinti, ir pasižiūri, kada, nu sakykit, būna sutepinė 50 kartų ir tada bam, šiam 5. Tai jau, tipo, tu matai diagramose, kur yra aukštesnės diagramos, tai reiškia, kad tu geriau tuo metu dirbi. Okay. Produktyvesnis esi. Okay. Tai va, tai čia pirmas patarimas, žinoti savo peak time. Antras yra padaryti pertraukas ir mokėti daryti pertraukas. Jeigu tau nekyla idėjas, tai tu gali tiesiog išeiti iš namų, apeini kvartalą, paklausai muzikos ir grįžti ir tesi darbus. Čia ypatingai, jeigu tavo darbai yra kažkokie kūrybiniai. Ar rašyti rašinį, ar rašyti tekstus social media postam, ar galvoti scenarius ir panašiai. Jeigu pas tave reikia, kad kiltų idėjas ir jeigu jos nekyla, tai tiesiog išeini, pamastai ir grįžti. Bet neturi galvoti, eidamas apie idėjas, tu neturi forsuoti, kad tavo idėjos kiltų, nes jos taip nekyla. Jos tiesiog ateina kažkurio metu. O jeigu tu papietavai ir norisi miegoti, tai tada lygiai taip pat tu neturi spausti iš savęs maksimalaus darbo, nes visą laiką papietavus dažniausiai norisi miego. Tai tu tiesiog irgi pagalvoji tada, geriau jau pagalvoti, ką valgyt, kad tu nenorėtų miegoti, o jeigu jau tu nori miegoti, tai tada tiesiog geriau nu, kažkokį lengvesnį darbą padaryti, ar kažkokius kursus pažiūrėti, ar knygą paskaityti, ar iš viso tiesiog pagulėti. Tai va. Tai padaryti pertraukas. Tada yra kitas žiauriai irgi geras tipsas ir man jisai labai dažnai dar irgi pakiša koją ir man dėl jo nesiseka daug kas, tai yra išmokti sakyti ne ir pasakyti žmogui, kad ne, aš to negaliu ar panašiai, arba su kažkuo nesutikti, tai yra tiesiog mokėti pasakyti ne. Ir jeigu tu išmoksi sakyti ne, tai aš manau, kad tu galėsi daug labiau susifokusuoti savo darbus, padaryti tai, ką nori tu, ir nepasileisti kažkokiam pagundom ar panašiai. Jo, šitas žiauriai svarbus. Aš dar vakar kaip tik skaičiau kažkokį, nepamenu, kieno ten žodžiu, mintis buvo, bet kad žmonės labai dažnai, žodžiu, aukojasi santykiuose ir panašiai, ten, tipo, niekada nepasako ne, nes, tipo, galvo, kad čia, nu, tipo,
tai yra ištikimybė ir panašiai, bet realiai tu tiesiog save dar labiau kankini ir nu, įduobės smugdini, tai tas gebėjimas pasakyti ne, ir nu, man atrodo, kad čia žiauriai svarbu, kad ir kaip sunku labai dažnai yra taip pasakyti tą ne, bent jau man asmeniškai. Taip, taip, tiesa. Tai va, tai sakyti ne. Tada trečias, o ketvirtas mano tipsas, tai yra irgi, kuris yra žiauriai geras, ypatingai pajaučiu, ant kiek jis yra geras, kai jau šiek tiek susilpnėjo karantinas ir pradėjau važinėti į ofisą, tai yra turėti savo atskirą darbo vietą. Čia galbūt gali būti žmonių, kurie gali neturėti galimybę, sakykime, turėti ofisą ar panašiai, tai viskas yra išsprendžiama, tiesiog reikia turėti savo atskirą darbo vietą ir tuoj papasakosiu, kaip tai padaryti. Tai pradžiai, kodėl tai yra gerai, nes jeigu aš atsikeliu anksti ryte ir jeigu mano darbo vieta būtų namie, prie kur yra mano lova ar panašiai, tai nu viskas, ta prasme, iš karto būtų viskas kitaip, galvočiau, ai, nu čia niekur nereikia važiuoti, čia dar biškį pamiegosiu, tada iš karto sutaupysiu laiko, nes prie pat kompiuteris, nu jisų padirbsiu kažką ir panašiai, bet taip neveikia. Nes tiesiog iš karto produktyvumas nukrinta, tu esi namie, gali bet kada nueit pagulėti, serialą pažiūrėti ar panašiai. Kai tu esi ofise ir žinai, kad jeigu tu iš namų neišvažiuosi, tu savo darbo nepadarysi, tai tada tu daug būsi mažiau produktyvesnis. Jeigu tu dirbsi namie. Tai kaip tai išspręsti? Pirmas dalykas yra bibliotekos, galit važiuoti į bibliotekas dirbti. Antras yra coffee shopai, tai coffee shopose man šis yra labai geras vaibas dirbti. Tu ir tuo pačiu gali ir kavos pasimti, ir visai ramu, graži aplinka, jauku ir panašiai. Jeigu dar ir tas nepavyksta, tada tiesiog turėti kažkokią atskirą kambarį namie, kur yra tik tais darbas. Niekada nesieti savo lovą su darbu. Psichologiškai gali būti netgi nu, šitas lygas kenksmingas produktyvumai. Tai vat, atskira darbo vieta. Jurgi, tu taikai šitą? Jo, aš šitą pradėjau taikyti, nes nuseniau aš labai turėjau su to daug problemų, kadangi mėgdau tiesiog pasimt kompą į lovą ir dirbt ramiai, nu, ta prasme, kažkur neskubėjau. Yeah. Ir po to kažkaip, nu, pastebėjau, kad tas nėra labai gerai man, nes tiesiog galų gale nueini kokį Netflix ar kažką panašaus. Tai, nu, dabar per karantiną, tai jo, kadangi bibliotekos nebedirba, tai dažniausiai, nu, prie stalo dirbu, tiesiog stengiuosi, va, kol sėdžiu, tol dirbu ir, ta prasme, labai, labai išskirstyti tą, nu, visas skirtingas erdves naudoti, kaip pasakyti, nes lova, kas yra, va, dar labai blogai su tuo, tipo, čia nėra tik tais, kad tavo produktyvumas krenta, žinai, dėl to, kad tu guli lovą ir tau yra lengviau ten Netflix'ai įsijungti ar kažkas tokio, bet ką aš skaičiau visai nesiniai, tai iš esmės, jeigu tu, nu, pavadinkim taip, guli ne tada, kai tu eini miegoti, tai tavo kūnas, nu, jisai šito nesupranta, kad tu dabar tiesiog guli. Ir dėl to tavo miego ritmas labai gali sutrikti, žodžiu. Nes jisai, tipo, jisai kaip ir jau galvos, kad jisai eina miegoti, bet tu nevelnio dar neįsi miegoti, nes nežinau, ten žiūrėsi filmą ar kažkas tokio. Tai dėl to, tipo, ką aš pradėjau daryti, aš labai pradėjau išnaudoti skirtingas erdves, ta prasme, nu, poilsiui, ten skaitimui ir panašiai, tai nežinau, jeigu man reikia pailsėti, vat kaip tu sakai, žinai, nueiti prasivaikščio, tai aš ir vat einu, žinai, į mišką kažkur prasivaikščio. Jeigu tenai tiesiog reikia skaityti knygą, tai aš dažniausiai išeinu, vat, nu, kadangi užšilti orai, tai irgi į terasą išeinu arba ten ant sofos kažkur atsisėdu. Tiesiog, ta prasme, išskaidau tas vietas, kad, nu, labai atskiriu, kur yra darbo vieta, kur yra poilsio vieta, kur yra miego vieta. Nes tada kūnas, nu, žymiai lengviau supranta, kad jeigu tu atsisėdi prie stalo, tai reiškia, tau dabar metas dirbti, o ne ten Netflix'ą žiūrėti. Taip, labai tiesa, taip. Tai va, atskira darbo vieta. Ir paskutinis tipsas nuo manęs, tai yra gėrimai galbūt, tai yra kava, matcha, arbata arba vanduo. Tai aš manau, kad dauguma gali pripažinti, kad kofeinas yra tas dalykas, kuris mum padeda gauti daugiau energijos, nu ir taip yra, nes jisai jo tokia paskirtis, bet pagrindinis dalykas, kuris yra, tai kad kai kofeina geri ir ypatingai kava, tai labai gali būti rašas ir tada setbackas, kai tu prarandi tą energiją, nes kofeinas kaip veikia, jisai tiesiog pasiema energiją iš tavo, kurią tu naudosi ateityje ir jie sunaudoja dabar. Tai tu būni dvigubai greitesnis ten ir panašiai ir žodžiu. Tai ką aš pagalvau, aš ir dabar dar būna, kad geriu kavą, rytais viskas su tuo yra ok, kava yra labai skanus dalykas, bet aš kavą pakeičiau į matcha latę. Matcha yra tokia arbata,
japonišką, kur yra tiesiog žali arbatos lapai ir jie ten yra specialiai auginami, ten kažkaip, nu žodžiu, ten yra labai įdomus procesas auginimo ir jie yra sutrinami tokius miltelius. Ir tu tos miltelius, ten yra toksai specialus paruošimo būdas, tu juos, žodžiu, išploki su vandeniu ir tu gauni matcha latę, kurią tu geri ir pagrindinis jos pliusas yra, kad jinai kofeiną paskirsto per visą dieną, o ne kad iš karto visą tau atiduoda. Tai čia yra labai geras dalykas ir dar kas su ja yra gerai, kad jinai turi 10 kartų daugiau antioksidantų negu tiesiog paprasta žalia arbata. Tai va. O dar kitas dalykas, kuris padeda, tai yra tiesiog vanduo ir gerti daug vandens. Ok. Tai va. Tai tu savo 5 baigėjai, dabar aš pereisiu prie savo 5. Tai pradėsiu nuo to, kas, nežinau, turbūt yra paprasčiausia ir lengviausia, tai yra tinkama muzika darbui. Tai aš nešneku apie tokias situacijas, kai reikia, žinai, kažką iškalti, kažką išmokti ten labai. Tada muzika gali tapti papildomų, kaip, nežinau, trikdžių dirgiklių tau. Nes, nu, yra vis tiek tam tikri žodžiai dainose ir tu, jeigu žinai tą dainą, tai tau noris ar padainuoti ar kažkas tokio. Ir tu mastai labiau apie dainą. Tai čia yra labai rizikinga, bet jeigu tu gebi rasti savo tinkamą muziką, tarkim, kai tu kažką kuri, nežinau, ar ten kažkokį tekstą rašai, ar ten galvoji apie turinį, tai tada visiškai kitaip į tai žiūri. Ir tau reikia visiškai kitokios muzikos. Ir mano pavyzdys, pavyzdžiui, būtų, kad nu, Pink Floyd yra, pavyzdžiui, man yra viena iš ikoniškiausių grupių turbūt per visą gyvenimą, kokio esu klausęs. Ir jų muzika man labai patinka, nes tokia rami, bet ir turi tokių gerų skambesių ir labai padeda iš tikrųjų sukaupti. Tai atrasti tinkamą muziką darbui, man atrodo, yra visai geras būdas, kaip padidinti savo produktyvumą. Tada antras, turbūt esminis dalykas, kas man labiausiai padėjo, kai aš apsitvarkiau, tai yra lengvas maistas. Tai kuomet tu valgai, nežinau, riebų maistą ar sunkų maistą, tavo kūnas labai apsikrauna ir aš tai net realiai labai tai jaučiu, kai aš pavalgau kažką, nežinau, riebesnio ar sunkesnio, aš iškart jaučiu, kaip aš aptingstu ir kaip aš norėčiau nai dabar pagulėti, žinai, tai ramiai, kažką nieko neveikti. Ir dėl to aš kažkaip labai pradėjau, nu, atsakingiau žiūrėti, ką aš valgau, ta prasme. Ir jeigu tai yra riebus maistas, tai aš iškart nesėdu, tipo, dirbti po riebaus maisto, stengiuosi kažkaip į biškę virškinti ir kažką lengvesnio paveikti. O jo, rytus labai mėgstu pradėti nuo lengvų užkandžių, pavadinkim taip, nuo kažko, kas labai neapkrauna tavęs ir yra lengvai suvirškinama, tuomet mano smegenys labiau gali sukaupti darbą. Tai vat, lengvas maistas tikrai padeda nuo tinginiavimo. Tuomet vienas iš tokių dalykų, kas man labiausiai mokykloje padėjo turbūt, tai yra tinkamas ryto startas. Tai žiauriai man svarbu yra ramiai pradėti savo rytą, niekur nelekiant, neskubant. Nu, pavadinkim taip, jeigu mes, žinai, su toje matai susirėm, kad mes podcast'e rašinėjom, nežinau, 5:30, tarkim, ar 5 ryto. Tai aš geriau atsikelsiu anksčiau, ta prasme, ženkliai anksčiau, kad aš ramiai spėčiau viską susiruošti. Tai va, tai irgi pavyzdys, dėl to aš ir kartais keliuosi 4 ryto, kai aš tiesiog ramiai, niekur neskubėdamas, susiruošiu vat, visai tai dienai. Ir dažnai tą dienotvarkį eina ir, žinai, ir prasibėgimas kažkoks, ir ten, nes tai yra tarsi sava meditacija man. Ir jo, ir sakau, dėl to man labai svarbu, kad tas rytas būtų toks ramus ir jisai įvežtų į ritmą. Ta prasme, fizinis aktyvumas yra gerai, nes jisai prabudina tai fiziškai, bet iš esmės, ta prasme, aš nenoriu apsikrauti jokių stresų papildomų. Tai aš tiesiog darau tai, kas yra malonu galbūt ir kas gali padėti pamedituoti visai ryte. Nu, ir turbūt ketvirtas patarimas, tai yra tas čeklistas, taip vadinamas. Tai iš tikrųjų, aš seniau galvojau, kad nu, tai yra visiškai nesąmonės, tu kaip mažas, kaip mažam vaikui vos, ne, išsidėlioji, žinai, kad ten padaryk tą, padaryk aną ir panašiai. Bet kai tu pasiėmė užduotį, nežinau, iškepti pyragą, kaip mes mėgstam su savim lyginti, ir išskaidai mažus žingsnius, kad ten, nežinau, suplakti kiaušinius, ten įberti cukraus, įberti miltus ir panašiai. Tai kai tu išsiskaidai užduotis į lengvus žingsniukus, tau bendras vaizdas pasidaro žymiai lengvesnis. Ir kuomet tu įvykdi vieną mažą žingsniuką, tau pakyla motivacijos lygį, žinai, tavyje, nes tu jau, o, įveikia jau ten tiek ir tiek. Ir tu matai tą motivacijos, o ne motivacijos, o progreso, tą sėkimą visą.
dėl to žinojimas, kiek tu nuveikė ir kiek tau liko, tas visai man padeda. Tai dėl to checklist aš labai vertin pradėjau kažkaip, kai su to susipažinau. Na, ir turbūt pats geriausias, net ne turbūt, o tikrai pats geriausias dalykas, su kuriuo aš dar kartais turiu problemų, nu tai yra, kad, žinai, kai yra telefonas šalia, kompiuterio ar, ten, nežinau, ar knygos, tai labai lengva yra kažką patikrinti. Kažką paskolinti. Tai seniau dar būdo taip, kad aš, žinai, turėdau jungtus notifications, tos pranešimus. Tai tada iš vis būdo tragedija, nes tu tiesiog pamatai, kad tau kažkas parašo ir tu labai nori. Ir aš žinau, kad aš nu, kartais neturiu tam pakankamai valios. Tai ką aš pradėjau daryti, aš tiesiog išjungiu visus pranešimus, tiesiog aš nieko negaunu. Ir, nu, kai atsisėdau, nežinau, po valandos dviejų darbo, tada pasitikrinu viską, pažiūriu, kas kur ką parašė. Bet dėl to aš visiškai nesijaudinu ir tiesiog ramiai esu nusimetęs telefoną, be jokių pranešimų. Tarpsime, jeigu man kažkas skambina, tai jo, tada, tarpsime, girdisi akivaizdu, bet jokių ten Messenger ar Instagram'ų kažkaip, Messenger dar seniau pasilikdau, bet dabar jau irgi išsijungiau. Nes tiesiog žinau, kad jeigu kažkam labai kažko staigiai iš manęs reikia, tai tiesiog jums ir paskambin, žinai, ir pasakys. Tai va, tas yra turbūt taip. Man stipriausias patarimas, kurį aš pradėjau naudoti. Aha, aš dar su notificationais, ką galiu pasakyti, tai yra iPhone toksai, kai tu gali užsidėti, kad tau nerodytų, nu, tipo, tau ateina notificationas, bet tau nerodo, kas įdyko. Tada tu kad ir pamatysi, kas buvo, bet tu, nu, nepamatysi, taip neįsigilinsi, ar kas ten tau parašė, tau tiesiog parodys, kad atėjo notificationas. Ir kitas dalykas, ką aš labai gero padariau su notificationais, tai yra prie kiekvieno appso iPhone ir, man atrodo, Androiduose, yra tie tokie rutuliukai su skaičiukais, kad kiek tau notificationų yra iš to appso. Ką aš padariau, tai aš iš tų, kurie man yra tikrai nereikalingi, aš išjungiau tos rutuliukus. Nes jų tikslas yra tam, kad jie tau parodytų, kad kažkas toje programoje tau yra, nu, kažkoks pranešimas. Aš išsijungiau juos, kad jų iš viso nebūtų ant nereikalingų programų ir tik tai likę ant tų programų, kur man iš tikrųjų reikia, kad tas rutuliukas būtų, kad aš jį pamatyčiau ir kad aš nueičiau pažiūrėčiau. Tai čia yra vienas toksai dalykas. O kitas dalykas, ką aš dar padariu su notificationais, tai, nu, mano darbas vis tiek yra toksai, kai man reikia iš karto atsakyti, jeigu kažkas parašo ir panašiai, tai aš tiesiog išsijungiu tos notificationus, kurie man yra iš tikrųjų labai nereikalingi ir pasilieku tik tais pačius reikalingiausius. Ja. Tai va. Tai va, tokie yra mūsų 10 patarimų, ne? Visus ir prasibėgam kažkaip lengvai. Ja. Tai labai gerai, tai tuomet nieko nemalam toliau, važiuojam toliau dirbti ir taip ir gražiai uždarom viską. Ja, tu labai teisus esi, tai ačiū jums už tai, kad paklausėt ir susitinkam kitą kartą 5 ryto.